šešias baudas metė Angolos ekipos žaidėjai. Taigi abiejų komandų krepšininkai retai atakavo nuo baudų metimų linijos. Tai liūdė ir nelabai agresyvų abiejų komandų puolimą. Tai ir taip pat ir tai, jog retokai po krepšiu veržiasi krepšininkai šios dienos rungtynėse. Afrikiečiai aiškiai pirmauja pagal vieną statistikos kategoriją, tai pagal perimtus kamuolius. Golos krepšininkai prancūzų pavogė 5 kamuolius, tuo tarpu prancūzai iš afrikiečių ne vieno. Golos ekipo žaidėjai padarė 8 klaidas. Tačiau visas, kaip sakoma, savo iniciatyvą. Prancūzai neperėmė, kaip minėjau, ne vieno kamuolio. Mikaelis Želabalis kitą sezoną keliasi už Atlanto. Rungtyniau Sietlo Supersonics klube. 36-24. Angolos krepšininkai pirmajame ketvirtyje pelnė iškirtai tik 6 taškus. Antrajame kelinėje įmetė 18. Na, jeigu taip ir toliau gerės jų žaidimas ir rezultatyvumas, tai pagal aritmetiką išeitų, kad trečiajame kelinėje turėtų pelnyti 54 taškus. Aišku, aš čia šiek tiek juokauju, tačiau apskritai gerokai pagerėjo afrikiečių žaidimas antrajame kelinėje. Super fantastiškas metimas, tačiau jis jau atliktas po švilpuko ir todėl nebus įskaitytas. Pirmuosius du kėlinius prancūzai dominavo po krepšiais, jie atkovojo 23 kamuolius, o angoliečiai 13. Vienu metu prancūzai buvo įgyję 17 taškų persvarą, tačiau paskui jį šiek tiek aptirpo. Dabar 36-26 ir pusantros minutės sužaista trečiajame kelinyje. Prancūzija pasaulio čempionate žaidžia 5 kartą. 54 metais prancūzai buvo ketvirti. Prancūzai yra 2000 metų olimpinių žaidynių Sidnėjoje sidabro medalininkai. Tada tik finale pralaimėjo amerikiečiams prancūzai. Tada prancūzus į priekį vedė ir Antuanas Rigodo, legendinis prancūzijos krepšininkas. Dabar jis jau yra baigęs karjerą. Na, iš didesnių laimėjimų galima paminėti 2005 metais Europos čempionate iškovota bronza. Tuomet prancūzai buvo atsidūrė per plauką nuo finalo, tačiau pusfinalėje per mačą su graikai sugebėjo per minutę išvaistyti net 7 taškų pranašumą. Kovai dėl trečiosios vietos Prancūzija sutriuškino be Pau Gazolio žaidusią Ispanijos komandą. Mauricio Diau reidas į varžovų baudos aikštelę, kuris pasibaigė 2 taškais. Neskuba afrikiečiai. Man kol kas pertvara dar nėra triuškinama, laiko dar marios iki dvikovos pabaigos, todėl galima pakeisti dar rungtynių eigą. Tačiau šiam prancūzai demonstruoja labai gerą gynybą. Ypač patikimai buvo pirmajame ketvirtyje. Borisas Diau yra sunkusis polėjas Phoenix'o Suns komandoje, tačiau prancūzijos rinktinėje yra Borisas Diau kaip futbolė savotiškasis libero, žaidžia kur papuola, tai jis varinėjasi kamuolį prie tritaškio linijos, tai grumėsi varžovų baudos aikštelėje. Neklodas Beržo išnaudoja šio krepšininko universalumą, moka žaisti gerai stovėdamas nugarai krepšį. Borisas Diau taip pat neblogai valdo ir kamuolį.
Atakai lieka 7 sekundės. Amerikas žino. Mikaelis Želabalis iš toli, pro šalį. Tačiau kamuolis sugriebė Floranas Pietrusas. Netitveri jo varžovai nuo krepšio. Ir dabar pameta kamuolį Mikaelis Želabalis. Du taškai. Efektyvi Angolos komandos greita kontrataka Olimpijos Cipriano pelno ketvirtąjį tašką. Labai dideli šio krepšininko žingsniai. Ir nuo tritaškio linijos įsibėgėjęs jis iš karto atsiduria po krepšių 40-28. 5 minutės ir 35 sekundės. Iki trečiojo kėlinio pabaigos. Metimas iš labai sudėtingos situacijos. Tikslo jis nepasiekia. Ir suklysta Borisas Diav. Stabdoma greita. Kontrataka pasižengė Floranas Pietrusas. Turkiečiai prašė nesportinės pražangos. Nes stengiasi švelniai, jeigu galima tai pasakyti, prasižengti Floranas Pietrusas ir tai jam pavyko. Išvengė griežtų arbitrų sankcijų Floranas Pietrusas. Žino. Neskubo prancūzai dabar. Nori priversti daugiau pajudėti gynyboje varžovus. Borisas Diav, dažnai būna į žaidėjo poziciją. Ir Borisas Diav, koks dėjimas per varžovų galvas. Užmigdė savo priešininkus Borisas Diav. Pasinaudojo Frederiko viso užtvarą. Ir atsivėrusią spragą varžovų gynyboje. Fantastiškas epizodas. Pasižymė didelę prokstamąją jėgą Borisas Diav. Labai geras jau yra starto greitis. Borisui Diav pastaruoju metu komandos draugai stengiasi palikti ir dvies. Dažnai paliekamas vienas prieš vieną. Angolos krepšininkai galėtų pasibėti, kad dažniausiai tik į vieną pusę veržiasi Borisas Diav. Driblingas kairė ranka nėra labai stipri jo žaidimo pusė. Tęsiamos rungtynės 42-30. Prancūzai toliau dominuoja po krepšiais. Jie sugriebė 30 kamuolių, o afrikiečiai tik 16. Nors Angolos krepšininkai yra labai šoklus, tačiau, kaip minėjau, jiems stinga ūgio. Aukščiausias krepšininkas yra tik 2 metrų ir 4 centimetrų ūgio. Geras buvo Boriso Diav perdavimas ir Frederikas Vysa. Vis dėlto ir įdėna kamuolį į krepšį. Angolos rinktinė sėkmingai rinktiniauja šiose planetos pirmenybėse. Nepaisydama to, jog susilaukė labai dabar menko valdžios dėmesio. Daugiausia dėmesio ir pinigų atitenka dabar Angolos futbolo rinktiniai.
Prieš keletą metų buvo situacija kiek kitokia. Portugalijos valdžia tada negalėjo lėšų ir krepšiniui. Komandos turėjo turtingų rėmėjų ir nemažai žaidėjų. Grįžo į tėvynę iš Portugalijos. Kaip minėjau, Angola yra buvusi Portugalijos kolonija ir Angola yra kalbama portugališkai. Portugalijoje Angolos krepšininkai skirtai nėra laikomi legionieriai. 3 minutės ir 12 sekundžių. Prancūzai išlaiko solidžią taškų persvarą. Neleidžia jie grėsmingiau priartėti varžovams. Šiandien afrikiečių atakos stringa klampioje. Prancūzijos rinktinės gynyboje lieka lygiai 3 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Angolos krepšininkai yra pelnę tik 30 taškų. Šiame kelinyje afrikiečiai yra surinkę vos 6 taškus. 9 taškas. Karlosas Almeida šveisteli taiklų tritaškį. Dabar aikštė pradeda gintis afrikiečiai. Pažiūrėsim, gal ši gynybos sistema duos vaisių. Borisas Diau įsirėžė į varžovą. Taisyklės nebuvo pažeistos. Japonų berniukai labai uoliai valo aikštę šiose planetos pirmenybėse. Jeigu kuris nors krepšininkas atsiduria už nugarų iškart, yra valoma. Krepšininkas atsiduria ant grindų iškart, tai yra valoma aikštė. Sužingsniuoja Angolos ekipo žaidėjas. Labai apmaudžiai suklysta Eduardo Mingas. Berto Karvalijų neviltis jo akise. Viso laiko dar yra pakankamai. Borisas Diau, dar vienas jo reidas į baudos aikštelę. Ir 14 iš jo taškas. Labai geras pataikymas. Tikslo pasiekė 7 dvitaškai iš 10 mėginimų. Dar kartą pameta kamuolį afrikiečiai. Atrodo, jie pratęs ataką. Tiesiai prieš save varinėjo kamuolį Angolos ekipo žaidėjas ir tai buvo nubaustas. Atakai lieka 7 sekundės. Ir minutė 37 sekundės į trečio kėlinio pabaigos. Antroji Boriso Diau pražanga. Momotu Diara pasirodo aikštėje. 26 metrų, 1,89 cm ūgio krepšininkas. Du baudų metimai ir galimybė kiek sušvelninti pranašumą. Mūsų ekranas čia buvo Angolos krepšininkų sirgalė ir sirgalė. Jis tikrai gali būti patenkinti. Angolas vadinama didžiausių šių pirmenybių atradimu. Tiesa, 8-finalio rungtynės kol kas klostosi pagal Prancūzijos rungtynės scenarijų. Apsigina afrikiečiai, skuba į priekį. Čia prancūzai jau prie savo jo krepšio. Dar kartą pražanga.
Romaldas Brazauskas. Skiria trečiąją pražangą Borisui Diau. Nesiginčia prancūzas. Minutė ir 7 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Dar viena pauzė aikštėje. Planetos čempionate rungtynės paprastai trunka 2 valandas. Tuo tarpu, tarkim, Eurolygos rungtynės tikrai paprastai tęsiasi valandą 40, valandą daugiausia 45 minutės. Kaip minėjau, labai dažnai Japonijoje genda švieslentė. Retai streikuoja technika. Delis Musa Bukaras. Nerealizuoja ne vienos baudos, tačiau kovą laimi afrikiečiai po prancūzų krepšių. Tai netipiškas epizodas šios dienos mače. Kaip minėjau, prancūzai šiandien atkovojo gerokai daugiau atšokusių kamuolių negu jų varžovai. Amerikas žino. Jau reikia mesti. Labai netaiklus metimas. Bėga afrikiečiai. Ir kaip apsigina. Floranas Pietrusas. Beveik atrodė 100% progą turėjo afrikietis, tačiau atskriejęs Floranas Pietrusas neleido pelnyti 2 taškų. Pražanga. Lieka 6 sekundės iki kėlinio pabaigos. Prasižengė 7 numeris Miltonas Barušas. Taigi sportavo žino ir nespėjo reaguoti jo spurto varžovas. Bertu Karvalį šiandien labai dažnai keičia savo auklėtinę. Tačiau tai kol kas tai neduoda jokio efekto. Prancūzai neprisileidžia arčiau savo varžovų. Penkios sekundės, 4. Reikia skubėti. Ir visiškai nevykusi ataka ir nevykęs metimas. Po 3 ketvirčių, 49-35. Priekyje prancūzai. Prasideda paskutinis ketvirtis. 49-35 pirmavo Prancūzija. Labai sunku afrikiečiams laimėti rungtynės. Jie dvitaškius meta tik 28% taiklumų. Tuo tarpu prancūzai 58% taiklumų. Trečiajame kėlinyje Angolos krepšininkai pelnė tik 11 taškų. Priminsime, kad labai efektinga ataka baigėsi gražių dėjimų. Galbūt šis dėjimas išjudins Angolos ekipą. Bando taikyti judrią aikštės gynybą afrikiečiai. Tačiau nespėja jie prie Mamutų Diaros ir šis siunčia dar vieną tritaškį varžovų krepšį. Pirmajame kelinėje afrikiečiai pelnė tik 6 taškus. Antrajame ketvirtėje galbūt prancūzai šiek tiek atleido vadžias. Tačiau
18 praleistų taškų taip pat yra neblogas rezultatas. Vis dar nekapituliuoja, dar nekelia baltos vėliavos Angolos komanda. Ekipa skyrė 12 taškų. 8 minutės ir 23 sekundės iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Klysta prancūzai. Keitimas Angolos ekipos gretose ir Rodas Veržo, nenorėdamas, kad varžovai tvirtai perimtų iniciatyvą, prašo minutės per traukėlę. Baigėsi minutės per traukėlę, 52-40 ir ketvirtojo kelnio pradžioje sėkmingiau rungtyniavo afrikiečiai, tačiau jie suklysta dabar. Angolos krepšininkai grupės varžybose vidutiniškai per vienerias rungtynes pelnydavo net po 90 taškų. O šiandien agresyvi prancūzų gynyba kol kas pančioje afrikiečių bolimą. Puldami per daug neblizga ir prancūzijos krepšininkai. Dar kartą sugrėbė kamuolį Angolos komanda ir Frederikas Visas gesina varžovą. 3 taškai. Labai buvo reikalingas išmetimas psichologiškai prancūzams ir turėtų jiems vėl padėti atsitiesti. Na ir kita vertus prancūzai nebuvo įkritę į gilę duobę. Tiesiog buvo keletą nesėkmingai sužaistų epizodų ir buvo kiek priartėjusi Angolos ekipa. Prancūzų persvara ilgą laiką siekė 10-15 taškų. Nei daugiau, nei mažiau. Aikštė toliau gynasi afrikiečiai. Ir pameta kamuolį prancūzai. Ginantis aikštę reikia tikėtis, kad varžovai netaikliai atakuos iš toli. Šešios minutės ir 36 sekundės iki paskutinio ketvirčio pabaigos. Ir prancūzų spaudimas visoje aikštėje. Taip atrodytų, jog prancūzijos komanda atsilieka. Jis bando smaukti priešininkus visoje aikštėje. Žakimas Gomešas. Daug klaidinančių judesių ir išmaudo jis Borisą Diau. Skirtumas 11 taškų. Borisas Diau žaidėjo pozicijoje. Pradeda nekristi iš toli prancūzijos krepšininkams. 3 taškai. Prancūzų pranašumas aptirpsta iki 8 taškų.
dabar afrikiečiams dar reikia žudbūt apsiginti. Jeigu jie nori dar labiau priartėti prie varžovų, Mikalis Želabalis nepataiko laisvas. Ir afrikiečiai sugražina intrigą šios dienos mače. Gomešas dar kartą. Žakimas Gomešas prieš aukštesnį Borisą Dijau. Dvi efektyvios atakos iš eilės ir 55, 49, 5 minutės ir 24 sekundės lieka iki dvikovos ketvirtojo kelnio pabaigos. Ir dar vienas komandų pasitarimas. Angolos krepšininkai demonstruoja valią ir tvirtą charakterį. Panaši situacija buvo per rungtynes su Ispanija. Ispanai buvo įgyję didelę taškų persvarą, tačiau afrikiečiai nenuleido rankų ir antrą žaidimo pusę jau buvo pradėję lipti ant kūnų ispanams. Atrodo 1-2-2. Tokia aikštės gynybos sistema. Dar kartą Mikalis Želabalis iš to paties taško. 3 taškai. Kaip oro reikėjo šio metimo prancūzams. Pažiūrėsim, kuo atsakys Angolos komanda. Netaiklus metimas už 3 taškų zonos. Ir kamuolys Boriso Diau rankose. Šis momentas gali būti lemiamas rungtynėse. Ar pavyks prancūzams dar labiau nutolti, ar Angolos komandos pavyks dar labiau priartėti. Tačiau Loranas Petrusas drebina dėjimų varžovų krepšį. 60-49. Prancūzai pelnė 5 taškus be atsako vėl. Trūksta 11 taškų. Ir labai sudėtingas metimas. Žargonu kalbant, tai buvo tikras fuksas šioje situacijoje. 60-51. Armando Košta, pirmoji pražanga. Košta. Labai mažai žaidė šiose planetos pirmenybėse. Grupės varžybose apskritai rungtyniavo viso tik 2 minutes. Dabar Alberto Carvalho nusprendžia įleisti į aikštę tokiu svarbiu momentu. Atkakliai gynasi aikštę afrikiečiai. Dar kartą Mikalis Želabalis dabar iš kito aikštės krašto. Kamuolys išsisuka iš lanko. Trys su pusė minutės iki paskutinio ketvirčio pabaigos. Skubotas. Turkiečių metimas. Borisas Dievo. Atiduoda kamuolį tikrajami žaidėjai. Amerikų žino. Vėl Dijau.
mato atsidengusi Florano Pietrusas, šis neskuba vėl žino ir pražanga. Atakai buvo likusios tik 5 sekundės. Prancūzai pratęs ataką Karlušas Almeida. Trečioji jo pražanga. Dabar aišku, prancūzai neskubės. Laikas jų sąjungininkas. Borisas Diavnis ryšta atakuoti. Žino. Mikaelis Želabalis. Vėl žino. Borisas Diav. Labai daug perdavimų. Kamuolį atkovoja prancūzijos krepšininkai. Ir jie atsiduria labai arti pergalės šios dienos rungtynėse. Kaip minėjau, šios poros nugalėtojas ketvirtfinalėje susigrums su Kinijos ir Graikijos mačo laimėtoju. Oranas Pietrusas buvo pargriuvęs ant grindų. Tai jūsų ekranuose Mikaelis Pietrusas. Na, jeigu dar nori afrikiečiai kabintis šiame mače, privalo rezultatyviai baigti šią ataką. Kitaip jų viltis beveik išblės. Ir Saitamos arenoje vėl minutės per traukėlę. Vienas paskutinių Angolos krepšininkų šansų ir išgelbėti šias rungtynės. Klysta gindamėsi prancūzai ir 60-53 iki ketvirtojo kelnio pabaigos lieka lygiai 2 minutės. Perima kamuolį Angolos krepšininkai ir turi progą surengti dar vieną rezultatyvę ataką. Pražanga Angolos krepšininkų. Žvalgymas Gomešas kelia į viršų ranką. Jeigu būtų pavykę pasižymėti amerikiečiams šios atakos metu, prancūzams tikrai būtų pasidarę karštą. Dabar kiek lengviau atsikvėpė prancūzijos ekipo žaidėjai. Minutė 43 sekundės lieka. Žino, neskuba. Ir man pasirodė, kad kamuolys aikštę paliko nuo Žino kelio. To rodo ir Angolos rinktinės krepšininkas. Ir atakai lieka tik 2 sekundės. Kol kas puikiai gynasi afrikiečiai.
prancūzams reikia dabar labai skubėti. Pažiūrėsime, ar turi jie parengę namų darbų tokiose situacijose. Ir Borisas Diau žaidžia su kamuoliu. Borisas Diau, jau galima sakyti, patyręs krepšininkas, tačiau turbūt pamiršo pažvelgti šviesantę ir neišgirdo Klodo Beržo patarimų. Ir tenka grįžti į gynybą. Verkiant reikia afrikiečiams rezultatyvios atakos. Vienimas atakų. Kamuolys išsisuka iš lanko, tačiau pakartojamas nesėkmingas metimas ir dar pražanga. Angolos komanda demonstruoja didelį ryštą šiandien. Jau atrodė, kad nugalėtojus aiškus šios dienos mače. Tačiau afrikiečiai nesudėjo ginklų ir nusipelno japonų sirgalių griausmingo aplodismentų. Spaudimas visoje aikštėje. Galbūt kiek avantiūriška šis spaudimas, laiko dar yra minutė ir neverta taip rizikuoti, reikia pasistengti apsiginti. Netikslus metimas. Frederikas Visas vis dėlto sugriebė kamuolį. Jau buvo dviese prieš vieną, kai atsidūrė prancūzai, tačiau nutarė neskubėti prancūzijos rinktinės žaidėjai. Ir dabar Frederikas Visas meta dvi baudas. Tikrai nėra patikimas baudų metikas Frederikas Visas. Visais laikais jam drebėdavo rankas prie baudų metimų linijos. Sunerimė prancūzų aistruoliai. Atkovojo kamuolį Angolos krepšininkai. Iškūrė tikrą pirtį jie. Prancūzijos rinktiniai ketvirtajame kelinėje ir pražanga prieš Joakimą Gomišą. Prancūzų persvara gali sumažėti iki dviejų taškų. Lieka 39 sekundės. Kas galėjo pagalvoti, kad taip radikaliai pasikeis vaizdas aikštėje paskutinėme ketvirtyje. Keičiamas Frederikas Visas, sumanus Klodo Beržo sprendimas. Visa tai tam, kad Angolos krepšininkai neprasižinginėtų prieš Federiką Visą. Dabar yra būtent psichologiškai šiek tiek pakrikęs prancūzų vidurio polės po nepataikytų dviejų baudų metimų. Ir jeigu jam būtų vėl tekę stoti mesti baudas, kažin ar Frederikas Visas būtų jas pataikęs. Tačiau net laiko įtampos ir Joakimas Gomišas, Angolos komandos lyderis. Antroji bauda tikslą pasiekė. Lieka 39 sekundės. Turbūt stengsis apsiginti be pražangos. Afrikiečiai ne. Neleistinai stabdo jie. Amerika žino. Kai žinai, ar buvo toks Roberto Carvalho nurodymas. Tiesiog nespėjo afrikietis ir turi prasižengti. Žino, daug labiau šalto kraujiškesnis negu Frederikas Visas, bet to ir metimo technika gerokai tobulesnė. 62-57. Jau dabar reikia skubėti afrikiečiams, laikas labai greitai tirpsta. Pražanga. Žino, harmoningai prasižengė šioje situacijoje. Baudos dar nemetumos, nes prancūzai šiame kelinėje nesurinko dar keturių pražangų. Vienas prieš vieną. Pašokdinamas Borisas Diau ir galbūt reikėjo stengtis palysti po Borisų Diau ir provokuoti jo pražangą. Aišku, tai būtų galėjo pasibaigti ir traumą. Tačiau buvo pašokęs į viršų, Borisas Diau buvo tokia galimybė išprovokuoti pražangą ir mesti tris baudų metimus. Penktoji Karlušo Almeidos pražanga. Ir
girdime aplodismentus jam. Almeida neblogai šiandien kovėsi. Žino toliau demonstruoja, kad jo nervai tikrai yra tvirti. Keturias baudas iš eilės pataiko Amerikas Žino. Ir atrodo, kad jau viskas. Fantastiškas metimas. Labai ilgai jau reišti laikė Angolos krepšininkas. Perdėjo kamuolį ant kairės rankos ir pelnė įspūdingus du taškus. Rikėtis. Dar kartą stabdo rungtynių laikrodį afrikiečiai. Dabar tik stebuklas galėtų jiems padėti. Lieka tik 12 sekundžių. Nepaisant nesėkmės, Angola vis tiek nusipelnė pagyrimų šios dienos rungtynėse. Taip atrodo, Loranas Petrusas deda tašką šios dienos dvikovoje. Labai nusiminę Angolos ekipo žaidėjai ir treneriai. Judėti labai nėra ko. Pralaimėjo afrikiečiai pajėgiai Europos komandai. 10 sekundžių. Taiklus tritaškis, kažkokia dos. Vėl fortūna palanki afrikiečiams. Tačiau šis spurtas jau pavėluotas. Lieka 3 sekundės ir visiems jau viskas aišku. Su Prancūzijos krepšininkai prisidarė savo problemų. Tvirtajame kelinyje. Tik tiek atsipalaidavo ir vos nebuvo labai skaudžiai nubausti prancūzai. Žino. Penktoji jo pataikyta bauda iš eilės. Ir pastarasis 2 minutės. Tai yra viskas. 68-62. Nebetakoja Angolos komanda. Girdime pakankamai ramių japonų sirgalių plojimus. Ir triumfuojantis Prancūzijos ekipos sirgaliai dabar.